Sveiki. Šiandieną svečiuojame didžiausioje kaimo statuso turinčioje gyvenvietėje, Domeikavoje. Kviečiame artimiau susipažinti su šio krašto darbštuoliais, menininkais bei trumpam sugrįžti į praeitį. Keliaujant visai šalia Kauno įsikūrusią gyvenvietę, pirmiausiai mus pasitiko ilgus metus iš didžiai stūksantis Lentainių piliakalnis. Žinoma, čia visko yra kur kas daugiau. Nepaisant nuostabios gamtos, svarbių istorinių faktų čia rasite ir išties labai įdomių žmonių, bet apie tai vėliau. Na, o mes nors ir lankėmės didžiausiame Lietuvos kaime, bet seniūnė informavo, kad ūkininkų čia kiekvienais metais vis mažėja. Daugiau verslininkų jau pas mus tiesiog aplinkui Domeikavą yra suskirstyta daugumoje sklypais ir kyla individualūs namai, taip kad ūkininkų jau terpė kažkaip vis mažėja kas metai. O kuom gyvena Domeikavos žmonės? Ar tai vyksta kažkokios bendruomeninės veiklos? Vyksta ir aišku ta bendruomenė, bet sakykim, kadangi tai yra priemiestinė gyvenvietė ir labai netoli Kauno, tai sakykim, tie naujieji gyventojai, kurie čia atsikelia, jie į tą bendruomenę kaip tai nelabai įsilieja iš tikrųjų. Jie gyvena tuo miesto gyvenimu, o sakykim, visi renginiai, kas vyksta ir ta bendruomenė, tai daugiau tie senieji gyventojai, kurie susigyvenė jau nuo senų laikų. Seniūnė džiaugiasi vis sparčiai didėjančių gyventojų skaičiumi, tačiau teigia, kad tai vyksta ne be reikalo. Patogus susisiekimas su miestu, infrastruktūra išplėtota, sakykime, vandentiekis, elektra ir taip toliau. Ir manyčiau tai, toliau viešas transportas. Manyčiau tai jiems patrauklų ir Naujai atsikraustė gyventojai, jauna šeima suteikė Domeikavai itin patrauklios gyvenvietės etiketę. Na, o mes įsitikinom, kad galbūt be naujų vėjų viskas būtų buvę kiek kitaip. Beveik visi mūsų laidos herojai yra atvykę iš pačių įvairiausių Lietuvos kampelių, bet jos vienyje dabartis. Dabartis Domeikavoje. Įmi dėdičia čia tas prispaudžia. Ir atspausdinta jau dėdičia, va taip ir mojuoja per dieną. Per dieną iš vienos pusės į kitą. Tai va, tai čia buvo pati mažiausia spausdinama mašina. Sovietmečio rusiška. Taip atrodė Vytauto Andziulio diena spaustuvėje, kur slaptai vyko Lietuvos pasipriešinimas sovietiniam okupacijos režimui. Spaustuvė 1978-1981 metais įrengė Vytautas Andziulis savo sodyboje po gyvenamoji namu. Jam padėjo Juozas Bacevičius. Abi pavadinimas kilo iš steigėjų pavardžių pirmųjų raidžių. Per vieną pažįstamą mano davė šitą maldinėlį, ar negalim to atspausdinti, sako spaustai, nu ką ten spaustai atspausdinsi. Aš dirbau tame direktorius pavaduotojai, varpas paustojai būsiu. Tai žinot, jau tokius, jeigu jau darbuotojai induosiu atspausdinti maldaknygą, tai kalėjimas visiems. Tai va, tai, nu, spausdinau maldinėlį, kiek čia tų laidų išleido labai daug. Ja. Ir kitas knygelės spausdinau. Platino jas, aš pats neplatinau nieko. Tas, ką aš atspausdinau, tai buvo 32 pavadinimų, reiškia, knygelis įvairius. 23, atsiprašau. Tai va, tai žinot, nu, platino per tokį Basevičių Šakių rajoną, jis irgi platino, irgi per kunigus daugiausia, tą nelegalią spaudą, nežinau, nu, buvo net toks istorinis įvykis. Mes atspausdinom trumpą Lietuvos istoriją. Tai aš parinkau medžiagą, Basevičius, reiškia, ten davė kažkam dar paredaguoti. Nu ir po to atspausdinom, bet dabar mes su Basevičiam tarėmės, o koks autorius, kas bus užrašyta ant tos knygelės, reiškia, ta trumpa Lietuvos istorija. Tai jisai sako, gal taip darykim, reiškia, vardą tavo. Mano vardas Vytautas,
Tai vaidėt raidė priekį, o Vacevičius šauklys jo, pasivadino jis šauklys, Vytautas šauklys, reiškia, iš autorius tos knygelės Lietuvos istorijos. Nuvažiuoja Vacevičius į Jurbarko rajone, ten kunigas buvo pažįstamas jam. Ir sako, gal galėtum išplatinti Lietuvos istorijos, reiškia. Kunigas tas pasižiūrėjo, tai sako, bet ką jūs mane vėl į kalėjimą norit, kai sako, aš už spaudą jau kalėjau 10 metų lagerį. Jis buvo Viktoras Šauklys, jis jau sutapimas. Nu, ar jis platino, ar neplatino, nežinom mes nieko, nes mes vieni su kitais nekalbėdom dažniausiai. 10 metų pogrindyje veikusios spaustuvės neaptiko sovietinis saugumas. Per tą laiką čia buvo išspausdinta 138 tūkstančiai egzempliorių draudžiamos literatūros. Kur nueidavau, tai ten stengdavausi gauti nupirkt popieriaus, kad ir nedideliais kiekis. Dalį pirkau Garliavoj, reiškia, dalį pirkdavau. Ten buvo įtarimas, kad aš kažkartai ne... Nu, saugumas pranešdavo, reiškia, sakydavo parduotuvį, reiškia, kur popierių prekiavo, kad jeigu didesnį kiekį perka kas popierių, kad mums pranešt. Tai va, tai ten vedėjai atėjo, reiškia, ir klausė, kodėl jis pas mus daug popieriaus perkat, kokia čia organizacija. Nu, aš žinot, kai aš spaustė dirbęs, mes daug ką spausdindavom rusų kariuomenį. Tai buvo, kariuomenė buvo vadinama numeriais, reiškia, aš tos numeris maždaug atsimindavau. Tai aš sakau, karinis dalinys, sakau, ar jums numerį pasakyti, o tą vedėtumėt nereikia, sako, ne, ne, viskas aišku. Nu, vat, aš paimdavau dar kvitukus už popierių pirkimą, reiškia, kad būtų liktai tokia kažkam organizacija, kažkam pridėta kvituką reikės, nors aš juos išmesdavau. Matot, va taip yra punktai, va. O čia va, yra jau raidės vaizdas, jau čia turbūt M raidė yra, tai mažoji. Turėdavo kiekvieną raidelę tokią mažytę dėti į tą aparatą, kol susirinka visas tekstas? Ne, jis surinkdavo į rinktuvą, iš rinktuvo taip suspausdavo pirštais, išimdavo ir padėdavo į vadinamą taip grankę vadindavo, nu čia nelietuviškai turbūt skildėklis būtų. Čia irgi, va, matote, planas kažkoks, žemėlapis. Tai va, va, yra ir didelis raidės, jau šitokias turbūt ir jūs surinktumėte. Vienas puslapis, tai jau knyginis puslapis, tai maždaug renkamas valandą, daugiau valandas, pusantros taip. Ir žiūrint kokį šriftą, jeigu tokių rodžiau pačių mažiausių, tai rinkti reikia ilgiau, nu, didelių šriftų renkia, afišas daleisim renkia greitai. Renkasi. Tai darbo tikrai daug yra, kruopštumo reikia. Sakydavau, marudnas darbas labai. Anksčiau požemėje veikusi spaustuvė dabar tapo Vytauto didžiojo karo muziejaus padaliniu. Čia lankytojus priima ir tvarką prižiūri pats Vytas Andziulis, žmona Birutė. Vytautas įrengė skambutį vieną palangį, namo virtuvės palangį, kitas buvo įrengtas spaustuvėje, pogrindinėje spaustuvėje. Ir mes buvom susitarę, kad gaus vieną, du arba tris signalus. Vienas signalas reiškia, kad kviečiu ateit neskubiai, du greičiau, o trys tai buvo pavojaus signalai. Pavojaus signalus siūsdavau, kada virš namų skraidydavo malūnsparnis, kada ateidavo nepažįstami žmonės ir ieškodavo Vytauto. Taigi tokiom situacijom ir siūsdavo tris signalus. Birutė teigia, kad patys pirmieji slaptas patalpas aptiko jų vaikai, tačiau džiaugiasi, kad paprašyti saugojo paslaptį iki pat spaustuvės legalizavimo. Pravažiuojant ar atvykus į Domeikavą, visų žvilgsniai nukrypsta į neįlinės architektūros bažnyčią bei šalia esantį parką. Na, o vietinis gyventojas bei aktyvus bendruomenės narys Gediminas Girdzijauskas dalyvavo pačiame šių įvykių sukūrėje. Šitas parkas atsirado taip atsitiktinai, beveik priverstinai atsirado, nes kada mes pradėjom statyti bažnyčią, šitą plotą priešais visą bažnyčią, bandė paimti verslininkai komerciniams tikslams. Ir tada buvęs rajono vyriausias architektas Urbanas, mano grupiokas, mes kartu mokėmės, jis man paskambino, sako, gelbėk tą teritoriją, nes čia užstatys visokiais tai
prekybos centrais ar dar kažkuo tai ten buvo numatyta. Nu ir sugalvo, ką nors, kad išliktų centras Domeikavos gražus. Nu ir mes taip aš taigi pas jį nuvažiavau, mes aptarėm, ką daryt, sakau, kuriam parką. Darom parką, bet jeigu parkas tik taip sodinsi medelius ir ten tik tai laukas bus, tai dideli pinigai vis tiek tą parką panaikins ir čia vis tiek bus prekybos centrai didžiulis. Vis dėlto gelbėdami situaciją nusprendė rengti skulptūrų parką. Kadangi aš esu tikrai praktikuojantis katalikas, pasiūliau daryti kryžiaus kelią. Aš esu matęs Vengrijoje kryžiaus kelią, parką kryžių kelią, kur buvo skulptūros. Jos yra susietos, kryžių kelias susietas su tautos įvykiais. Sakykime, ten pirmas stotis, pas mus yra irgi taip pat pirmas stotis, sakykime, yra Kristaus nuteisiamas mirti. Bet tuo pačiu jisai sutapatinamas ir su Lietuvos istorija, Žalgirio mūšis. Reiškia, pirmoji skulptūra yra skirta Žalgirio mūšiui, tokiam pirmam rimtam Lietuvos istoriniam įvykiui. Ir atitinkamai visas kitas skulptūras mes įvardijom taip kaip ir religinės tematika, taip ir tautinė tematika. Iš viso planuojame, kad čia bus 16 skulptūrinių grupių. Gediminas pabrėžė, kad visos lėšos šiam parkui yra renkamos iš pačių gyventojų. O vieno koplystulpio savikaina yra apie 3000 eurų. Pačios bažnyčios atsiradimo istorija taip pat ne iš lengvųjų. Teko ir nemažai pakovoti, kad ji būtų tokia, kokia yra šiandien. Per patį pirmą susirinkimą, kuriam dalyvavo Alfonsas Svarinskas, jisai pats ir pasiūlė mums tos bažnyčios titulą. Lietuvos kankinių bažnyčia. Nes tokia bažnyčia, taip tokiu pavadinimu, yra Kanadoje. Ir tos Kanados bažnyčios, lietuvių bažnyčia Kanadoje. Ir jis pasiūlė, kadangi čia Lietuvoje tikrai buvo laikai sunkus ir bažnyčiai ypatingai buvo naikinama sovietmečiu, tai pasiūlė tą titulą. Nors vyskupas Tamkevičius, jisai labai protestavo prieš šitą pavadinimą, čia sako, tokių nėra tradicijų, čia yra šventųjų vardais ar ten kitokiais, bet tokio kaip Lietuvos kankinių, tai nederėtų taip, jis labai ilgai prieštaravo, bet mes kažkaip vis atakavom ir sutiko. Tai, kad atsitlik būtų ne tik tai, kad Domeikavos bažnyčia, tai yra Lietuvos, visos Lietuvos kančios. Nebūtinai sovietmečio, čia nuo pat pradžių, nuo pat Lietuvos kūrimo pradžios. Reiškia, kiek yra lietuviai kentėję, bet įvairiose kovose, kad ir su švedais, ar ten su lenkais, ar su kitais užkariautojais. Nu, simbolinė Lietuvos kankinių bažnyčia. Yra sakoma, bites laikyti pavyksta tik geriems žmonėms, nes tik tada užmezgamas puikus ryšys tarp šeimininko ir medunešių. Kad kaip ir ten bebūtų, akivaizdu, kad šis užsiėmimas reikalauja nemažai žinių, kantrybės ir atsidavimo darbui. Buvau dar pirmoji klasė ėjau ir kolūkį tėvai gyveno ir vieną rytą įvažiuoja du vežimai arkliais kinkyti į kiemą su aviliais. Paskui juos joja kolokio pirmininkas, sako, čia kolokio aviliai, bitės, ir tėvui, sako, prižiūrėsite. Tėvai nenorėjo, labai nežinojo, kad čia tos bitės išvežtų žmonių yra. Nu, savybė kažkieno tai buvusi. Bet vis tiek turėjo sutikti ir prižiūrėti. O mums vaikai tėvai pasakė, vaikai saugokit spiečius. Jeigu spiečiai lėks, tai mums pasakykit arba lėkit iš paskos ir gaudykim spiečius. Tai vat aš skaitau, nuo tada prasidėjo mano bitininkavimas, gaudimas spiečių. Paskui spiečius su broliu, su seserim būdavo per rugius per laukus, bėgam iš paskos ir spėdavom, dabar jau nespėjam. Bitininkai teigia darbus dalinantis perpus. Romualdas dažniau praleidžia laiką lauke prie bitynų, o Jadvyga namuose. Pilstydama medų, klijuodama etiketes ir gamindama tikrų tikriausią lietuvišką midų.
natūralus, be nespirituotas, be jokių priemaišų, grinai tik tai medus, na, prieskoniai visi. Užima gana daug laiko ta gamyba, gana ilgas procesas yra. Ir kol jisai jau jį patį pirmąjį gali naudoti pagaminęs, tai turi praeiti nemažiau pusę metų. Kaip jį reikia pagaminti? Yra medus tirpinamas, yra tiesiog formulė, kokiu santykiu yra tirpinamas medus vandenyje, jisai verdamas, kad iškiltų visos putos, visi žodžių baltymai, kurie yra jo sudėtyje, nugraibama, kada jau nebekyla, jau lieka švarus tirpalas, tada atvėsinamas iki tam tikros temperatūros, pilamas į dideles talpas, į butelius, na ir paskui dedama prieskoninės žolelės visokie prieskoniai, kad jis įgautų tą kvapą, skonį. Na ir paskui reikia saugot, kad žodžiu nupilinėt, kol jisai burbuliuoja, jis kaip vynas, burbuliukai bėga, jis turi išrūkt. Ir kada jau nustoja burbuliuot, kada jau išrūksta, tada jis yra nupilinėjamas vieną kartą, kitą kartą, kol nelieka visai ant indo pačios nuosėdų. Tada galima pilstyti butelius, galima ir tam pačiam dideliam butelį palikti, bet reikia laikyti tamsoj. Ir jisai kaip ir vynas. Kuo ilgiau fermentuojasi, kuo ilgiau stovi, tuo jis yra skanesnis. Darbų netrūksta, tačiau Romualdas suranda laiko ir savo kitai aistrai – medžiokliai. Trofėjais nukabinta siena byloja apie ne vienerius metus egzistuojantį laisvalaikio praleidimo būdą. 70 avilių turinti bitininkų šeima gali pasigirti ir natūriniu ūkiu, kuriame auga ožka su dviem ožkytėm, didelis būrys vištų su gaidžių priešaky bei keletas avilių prie gyvenamojo namo. Čia yra erkėgaudys. Bitėm įdėdamas rėmelis sudalintas į tris dalis. Ir po pirmos savaitės išpjaunami dvi dalys išpjaunamos, po antros savaitės viena dalis ir taip pasidaro, kad bitės sudeda į vieną dalį traninių perų, jos pasidaro traninius akutės ir sudeda ir užpildo vieną dalį. Ir kada pilnai užpildyta, dabar dar čia yra, nėra pilnai užpildyta, jis tik dar pridėtas, jis dar ankstyviškai išpjauti. Va, dar paliksim, o toliau siūs kitus, kaip tą užpildys, tą išpjausim, tada bus siuvamas antras, po to, kada užpildys antrą, pjausim antrą. Paskui bus užpildytas trečias, kadangi erkės veisėsi traniniuose peruose, tai vat natūralus yra erkių naikinimas tokiu būdu. Romualdas turi specialų pasisveikinimą, taip pat dūmavimas į avilio angą. Bitės atsiradusi dūmų kvapą suvokia kaip gaisro pavojų, o tai tik nauda, jei norima išvengti gelūnies dūrio. Skuba prie avilį ir prisigert medaus atsargos, kad jos galėtų išgyventi keletą dienų. O jos, kada prisisirbė medaus, apsunksta ir žymiai ramesnis pasidaro ir mažiau puola bitinika. Tai vat biškį pasisveikinus, tai gaunasi toks ir nereikia va padulinus, nereikia skubėtoj daryti, bet vat minutė kita, va neskubėtamas atidarai, jau suveikia. Domeikavoje yra tokia vieta, kur gyvena raganos. Tiesa, jos miniatiūrinės, prakeiksmų nekalba ir kubelė neverdo rupūžio odos ar gyvatės liežuvio. Jos ramiai savo gyvena menininkės Vestos Tarasevičienės namuose ir džiaugiasi vis didėjančių kompanijonių skaičiumi. Nu kažkas, vat kažką sugalvo, kažkas kažką daro, bet niekada ambizinį nedaro nieko. Viskas savo dėl malonumo. Jau. Visi uždirb pinigus, o mes brolis amžinatilsį sakydavo. Žinai, saka, mums reikėtų kažkur pinigų gauti. Sakau, ką darytum? Blusų cirką. Tik gal, sak, tą sugebėtumėm padaryti.
Pradžioje tai darydavau, susiūdavau kaip kojinį, prikišdavau ten kažkuo, nus visą tokį smikštas būdavo. Nu va tokis man. Skudurinės tokis būdavo, minkštas. Paskiau jau metų po metų jau sugalvojo, kad reikia kažkaip kitaim daryti. Dabar kietas suklijuotas su klijais. Viskas ir, žinokit, sukta, viniota, klijuota. Veids tai jau grinai, čia pagal nuotaik, iš medžiaga ir viduje ir laikraštys, su mirkavi klijus ir pirmin su rankom. Ką išlipdau? Nemokas net paaiškinti. Vienu žodžiu, ką suspaudau, tas ir yra. Net kitą kartą net nesuprasi. Kitą kartą, bendradarbėm darau, visokiam progom. Tai pagaunu net kažkokį judesį, kažkatruos. Tai aišku. Čia pernai paroda, kiek anu čia buvo, 20 gal 7. Išvežė visas mėnesį laiką. Liūdna namus, tuščia, likau vieną. Tokį batą vasėdėtis ir... Čia ir perukus perku. Taip, bet ir nemažai tenka susipirkti. Iš tikrųjų, kai darau vienos raganas savikainą iš ten 50-60 litai iš čia. Investicijai nemažai. Kai nori. Kas įdomiausia, žinokit, ir ton mažesnį darau lygiai taip pat laiką. Tiek pat, varba. Dar sunkiau. Tai batai padaryti. Iš ko batai daryti? Iš kojinių. Bet jūs klyjus kažkaip? Taip. Iš kojinių suklyjuojam. Pietkelės. Rūdelės irgi sunat? Ne. Perkat? Taip. Visi rūbai iš vaikiškų kojinyčių. Daugiau aš niek neperku. Kojinės pasisiuvaus, prikaišau vatos. Nu, jau atliekate. Tiesiog va pliuškelė kapenkė. Sėdu tokio. Atsisėdu iš viso. Sunkiausia buvo, kai reikėjo išsikarpyti medžiagą, tai, irst, ir reikėjo pirštus padaryti. Tai iš tikrųjų iš kantrybės neturėdavo, jau vadinasi, ką pradėdavo, pamestavo padaryti, nepadarydavo iki galo. Ir vat per tuos darbus jau užsivūdžiau savo valią, kad jeigu jau pradėjau, patinai turiu pabaigti iki galo. Taip ir vaikus mokau. Auksarankės moters namuose galima rasti įvairiausių rankdarbių, ne tik raganų, o jų gausa galėtų prilikti net ir patiems didžiausiams muziejams. Ant tos meškavinkas medžiagaus, o meškavinkai toks kaip, bulvėm nešti, krauti, maišai tokie, kurie. Iš tikrųjų, čia grindinės skudurankščiai būdo. Tai vat pirkdavau tokius, pirkdavau siūlus, ir vat tiesiog pieždavau iš siūlų, pieždavau. Aš man, kaip nuolatytas turėjo tokį polinkį užsiemti meninę veiklą. Mūsų giminė dailininkų ir žymių. Skulptoris toks buvo Laurinkus amžinatris, visi nemirisi. Ir mama tokia buvo ir tėti, ir sesuo, ir brolis, ir aš, ir mes ir dainavom, ir piešėm, ir vaidinom, visko mes darėm. Visą gyvenimą tokį. O šita... Ai, to viena tai ne. Aš esu baigusi kaip ir dailės technikumą, bet statybinis dailės. Tai mano specialybė buvo plytelių klojimas. Laidos pašnekovė teigia, kad ją žmonės vadina kaimo keistole. Moteris svarsto, kad tai galbūt dėl pavydo. Didžiuliame name gyvenančiai vestai netrūksta nieko, nei darbštumo, nei kūrybiškumo, nei meilės. Prieš 38 metus antroji klinikinė Kauno ligoninėje. Ir pirmąjį pokštį gavau pakalnučių. Dabar, kai prasidėjo pakalnučių, aš jau gavau 38 pokštį. Pramatė. Jisai dar tada nebuvo baigęs institutą. Buvo studentas, buvo įsidarbinęs, šia buvo baigęs. Baigė, po to išvažiavom į Šiaulių rajonį, 5 metus pragyvenom. Grįžom namo. Ši medikų šeima. Vesta yra medicinos seselė, o vyras gydytojas. Užaugino net 2 sūnus. Iš Gargždų kilusi moteris nesibaido gimtos tarmės ir visada kalba tik žemaitiškai. 71 metais tėvai Gargždus pardavė namą. Ir norėdavo kažkaip kitaip gyventi. Tai kažkokie giminaičiai sakė, žinai, kon? Ir mama kreipdavos, Vanda, kuo didesnį subaks esi, turi atvažiuoti didesnį miestą. Ir taip ir išvažiavo. Nors jau bagas niekada nebuvo. Tas laikas. Tai buvo, bet aš pasilikau Klaipėdą. Ir aš atvažiavau čia,
74 metais. Ten buvo ūkinis pastatys. Paskui sugalvojo po metų stoti į mediciną. Stojo. Taip ir liko čia. Pinimas yra seniausias menas pasaulyje. Manoma, kad atsirado anksčiau nei keramika. Lietuvoje pinama nuo neatmenamų laikų. Kiekviename kaime buvo savas pinėjas, pindavęs krepšius kasdienį būčiai. Pirmiausia, reikalinga formelės. Pint ant krepšį paprasto. Vitelis yra rušiuojamas palei sturumą, palei viską. Dabar aš pradėjau pinti šitą apvalų krepšelį pinsiu. Vat. O dabar šitą susitartau statinėlius. Keturius. Keturius taip ir keturius taip. Ir pradedu pinti viens už vieną. Vat. Ir aš jas ir pinu. Šitaip pradedu ir ir pirmiausia, išpiname apačią. Paskiau statum statinėlius. Kai nupinam dugnelį. Lygiai gaunasi dugnelis, kai nusipina visas. Ir paskiau sustatum statinėlį. Statinėlį sustatum. O galiu aš pavyzdį, grįnas čiais. Čia yra pailga formelė, vo šita pinta. Irgi. Išpinam dugnelį. Paskiau pradedam pinti, kaip prisikalam prie formos. Prie formos prikalam, o pavyzdį parodysiu, prikalam prie formos, dugnelis grįnai galnasi, vat šičia nupiname dugnelį šitą. Išpinam ir paskiau statum statinėlius. Prie kaužno statinėlių po dvi vitelės pristatom. Pristatom dvi vitelės, paskiau mes jau tą visą, kaip sakyt, gaminį, kai sustatom aplinkui statinėlį, jau pasidaro kaip saulė. Ir paskiau mes ją susirišam. Ir pradedam pint po vieną vitelę. Vitas prieš 25 metus, grįžęs iš armijos, susidarbino autobusų parke vairuotojų, tačiau ilgainiui nusprendė krimsti mokslus taikomosios dailės mokykloje. Vėliau gyvenimas taip susiklostė, kad šiuo metu neįsivaizduoja dienos be pinimo. Čia yra specialios plantacinės vitelės. Vat. Aš čia dėl ko tą maišą laikau. Jos yra drėgnos vitelės. Vat. Jūs dabar paimkite pavyzdį, pasižiūrėkit. Vat. Nu. Jūs yra šlapios. Nu. Nu. Jūs įlankstyti galima kaip nori. Va, jas. Nu. O jos sausius yra išdžiūvusios, jos lūšinėja. Tai turi pinant būti šlapios. Drėgnos yra vonelį, mes mirkum. Ir dabar sudedam tas vitelės. Ir jos yra ir kitos, mes tamsios yra. Mes jas galima ir tamsių pinti, bet mes vidury įmarginam, kad jos tas gaminys atrodytų gražesnis. Tai čia dažot jau tas. Jos yra dažytos. Beicuotos viską dažytos, jos yra specialiai ir jas mes paskiaupinam. Vitas užsiima ne tik pinimu, kaime yra žinomas kaip zakrastijonas bei bitininkas ir visų galų meistras. Pašnekovo namuose yra ir daugiau talentingų žmonių. Sienos nukabintos įvairiais paveikslais, medžio dirbiniais, na o kitame kambaryje gyvenanti ponia Joana Karpienė gali pasigirti savo rankomis siūtais rūbais. Kaip anksčiau buvo senovės, tai siūlų tu nebuvo galima, tai suprantat, iš audinių kokių nors skiautelių ar dydavom. Tos siūliukus ir suvinėdavom, darydavom vaikystėje. Man dažniausiai ta vaikystė prisiminimas, žinot. Ir dabar norėčiau, kad vaikai užsiimtų su šito visu tokiu smagiu. Nu, paskiau pamatai, kad yra rezultatas, tai jau tave traukia. Pamėgau tos rūbus, kad vienu žodžiu ir trūkumas buvo, tai dabar pirkti viską, tai labai yra brangu ir viską, bet paskiau jau pradėjau nenorėti to pirkinio. Jau aš norėčiau, kad vat iš kokio maišo net pasidaryti, iš kokios medžiagos maišinės, tokios toros, iš lino, kad būdavo maišai tai išausti iš pakulinių siūlų. Tai, žinot, storija tokie, nu bet va, ir galima iš jų mariašką padaryti, labai lengviai eina, tada tas siūlius įsitraukia. Ir su tos pečius siūliukus panaudoji koteliam, kokiem juos susuki, virvelės visokias pasidarai. Tai va, pas mane yra tų rūbelių tokių daugumoj. Čia labai bus matyti sunkiai, čia spalva ta. Man daugiausia, va, labai smagu šitas nusivinėjimas. Čia mes gimas su adatėlė, tai aš sakau vaikučiam, tai darželį ir šiaip mokyklui norėdavau parodas padaryti.
Taigi jie labai gali gražiausius savo rubelius va šitai pasidaryti, įsisiuvinėti. Čia labai lengva, su adatėlė. Viską čia darai, mesgi reiškia tą raštelį, viską su tuo siuleliu, su adatėlė. Joana teigia, kad pradeda dirbti be jokio plano. Tiesiog paėmus audinį į rankas, viskas gimsta savaime. Mūsų nuostabai, ši garbaus amžiaus moteris užsiima ir medžio drožinėjimu. Pasak jos, čia jėgos nereikia, svarbiausia įkvėpimas ir kantrybė. Taigi aš jos matau, o čia vat visam krantę matau ir galvoju, jaunimas eitų žiūrėtų iš kokių nors, pamatai tą medį ateinį ir jisai matai kažkuo jam prašus jisai. Kad jį va tai kažką tai pagražytum dar iš jo. Pažeistum jį, nu pagalvoju, gal skauda jam, bet nu ką darysi. Reik susitaikyti jam su tą mintim. Juk iš jo pavirs kažkas, tai dar gražaus. Nu tai va, ir žino, tai čia toks dalykas, kad yra, nu čia žinoma meistrai, kurie yra... Meistrai, taigi jie šlifuoja, trina. Nu, aišku, tą kryželį, jeigu, vat, pavyzdžiui, vat, darytas, tai mano, tai jisai vis tiek reikia jį apšlifuoti jau. Jau jisai tokį grubų nepadarysi, iš mažų gabalėlių visokių darai. Be medžio drožinėjimo įvairiausių rankdarbių visada vietos ir laikos yra dainavimui, kuris pašnekoviai yra būtinas it vanduo ar maistas. Aš be dainos tai nebūnu niekada, žinot. Man dainavimas, aš prakilau rytą, najau į daržą ir dainuoju. Tai vienu žodžiu savo kūrybos, tai ir visokiausių, oi, reikia dar kažką parašyti žodelius, vat su, pareisiu prie pianiną, aš turiu du pianinų ir čia vat muzika, aš tai stovi. Tai aš be juos, gal da kanklės aukštai užkeltos. Pasiuvau sermėgėlę iš močiutės palto. Prisivau margų lopelių, kad nebūtų šalta. Daug gražių darbų išmokę, dirbti netingėti, skambę dainą padainuoti, po smelius sudėti. Štai viskas, ką norėjome jums šį vakarą parodyti. Priminame, kad laidas kaimo vieškelių galite rasti ir internetinėje svetainėje pukas.lt. Iki malonaus!